Labas vakaras, štai pasibaigė dar viena darbo, kai kam galbūt ir atostogų savaitė. Kokiais įvykiais ir naujienomis sužinokite dabar trumpoje reportažo apžvalgoje. Kiaulių augintojams rekomenduojama neiti grybauti. Atnaujinamas pėsčiųjų ir dviračių takas Gedimino gatvėje. Saugokitės pavojingų augalų. Rajone daugėja grūdų supirkimo vietų. Gelbėjimo operacija supriešino gelbėtojus ir gyventojus. Rajone nustatytas dar vienas afrikinio kiaulių maro atvejis. Pelėdnagių seniūnijoje rastas nuo šios ligos nugaišęs šernas. Kiaulių augintojams nepatariama eiti grybauti. Plačiau Lina Pranskevičiūtė. Kėdainių rajone užregistruotas dar vienas afrikinio kiaulių maro atvejis. Pelėdnagių seniūnijoje Nartautų miške grybautojas rado nugaišusi šerną, kuriam nustatytas afrikinis kiaulių maras. Siekiant, kad šis užkratas neišplistų, rekomenduojama nesilankyti Nartautų miške. Jeigu jau grybautojai vis tiek įsimiška ir tada ypatingai kiaulių laikytojai, kurie laiko kiaulės, reikėtų laikytis pagrindinių rekomendacijų, kad parėję iš miško, jie nusiplautų rankas, pakeistų rūbus, avalinę ir tada tik tai eitų jau į tvartą. Iš vis būtų geriau turbūt neiti į tvartą tokiam apsilankius miške ir į tokioj zonai užkrėstoj. Atsargus turėtų būti ne tik Pelėdnagių seniūnijos, bet ir viso rajono kiaulių augintojai. Jie turėtų susilaikyti nuo grybavimo ir griežtai laikytis biosaugos reikalavimų. Neleisti pašalinių žmonių į savo kiemą, į tvartus, nevaikščioti patiem pas kaimynus ten į tvartus, net turėti kuo mažesnį kontaktą, apriboti automobilių įvažiavimą į kiemą. Tai aišku, turėtų būti kiemas aptvertas arba tvartas aptvertas, kad užtikrintų be šeimininkių gyvūnų, taip pat, kad graužikai nepatektų užtikrinti į tvartus. Turėtų būti prie tvartų dezinfekciniai kilimėliai prie įėjimų, taip pat prie pagalbinių patalpų, kad būtų dezinfekuojamos avalinė einant. Aišku, jeigu ir turi dezinfekcinius kilimėlius, reikia nepamiršti, kad juos pastoviai reikia užpildyti dezinfekcinių skysčių. Ir taip pat kiaulės turi būti laikomos tvarte, negali būti laikomos lauke. Taip pat negalime šerti žalia žole. Taip pat turi būti pašaras duodamas plikytas, sumažinti riziką. Ir jeigu dabar prasidėjo jau javapjūtė ir tų nupjautų ką tik šiaudų, negalime iš karto kreikti tvartų kiauliams, nes yra didelė tikimybė, kad gali būti užkrėsti virusu ir rekomenduojama juos palaikyti 3 mėnesius ir kad pasišalintų virusas, sunyktų. Taip pat ir šviežiais grūdais nerekomenduotina šerti, jeigu jau taip, tai turi būti plikomi. Ūkyje radus nugaišusias kiaules ar pastebėjus ligos simptomus, būtina nedelsiant kreiptis į valstybinę maisto ir veterinarijos tarnybą arba į savo veterinarijos gydytoją. Jei ūkyje bus nustatytas kiaulių maro židinys, o asmuo nebus apie tai pranešęs, jam reikės atlyginti su šio židinio likvidavimu susijusias išlaidas. Taip pat informuojame, kad radus nugaišusi šerną, jokių būdų negalima jo liesti. Apie gaišeną turite pranešti telefonu 8800 40 403. Juo galima skambinti visą parą. Apie šerno gaišeną pranešusiam asmeniui bus sumokėta 30 eurų. Prasideda Gedimino gatvėje esančio pėsčiųjų ir dviračių tako atnaujinimo darbai. Specialią įrangą pašalinus medžių kelmus bus įrengiamas naujas takas. Vis daugiau dėmesio sveikatingumui skiriantis kėdainiečiai laisvalaikiu mėgsta važinėti dviračiais. Dažnas nori ir grynų orų pakvėpuoti, ir po apylinkės pasižvalgyti. Tačiau, kad tokie pasivažinėjimai vyktų saugiai, reikia, kad būtų įrengti specialūs dviračių takai. Jų aplink Kėdainius šiek tiek yra, tačiau takų būklė kraštiečių nedžiugina. Štai Gedimino gatvės gale prieš beveik 10 metų įrengtų taku važinėti nedaug kas išdrįsta, nes asfalto danga sutrūkinėjusi, į paviršių lenda medžių šaknis. Gavus lėšų, šį pėsčiųjų dviračių taką nuspręsta atnaujinti. Numatyta pakeisti visus dangos konstrukcijos sluoksnius, pašalinti kelmus, na ir įrengti naują pėsčiųjų taką. Medžiai iškirsti anksčiau, dabar yra tik tai šalinimi kelmai. 66 medžiai tam ruože buvo, tai vat, visus mes juos sugrėšim dabar taip, naują technologiją, sakykime. Ar sunku yra pašalinti tos kelmus?
Ne tai, kad sunku, sąlyginai brangu. Teko skolintis techniką ar savo turėjo? Taip, nuomojamės techniką ir sunomato techniką, bandysim atlikti tos darbus. Rekonstruojamas pėsčiųjų dviračių takas yra 700 metrų ilgio, numatyta apie 70 tūkstančių eurų. Yra tikslinės lėšos, yra projektavimo darbai atlikti, atliktos ekspertizės, viskas pasirašyta sutartis, taip kad na, šitie darbai bus atlikti kaip priklauso. Kiek maždaug jie užtruks? Na, planuojam gal per porą mėnesių tikrai įgyvendinti šitą projektą. Lėšų naujam takui įrengti skiria Lietuvos automobilių kelių direkcija. Aplink Kėdainius yra ir daugiau pėsčiųjų dviračių takų. Domėjomės, gal ir jie bus atnaujinami. Takų yra nemažai ir jų būklė tikrai gana prasta. Tačiau darome tai, kam yra skirtos lėšos. Tai šiems metams kol kas neturiu duomenų, kad būtų kažkas dar numatyta. Na, kažkiek gal paremontuosim mesamus takelius iš savų lėšų, bet kažkokios didesnės rekonstrukcijos šiuo metu nenusimato. Kitos naujienos. Dalis augalų yra pavojingi, nes gali sukelti alergijas, apsinuodijimus, nudegimus. Tad verta pasidomėti, kokių augalų turėtume vengti patys ir mokyti tai daryti vaikus. Vasara pats augalų vešėjimo metas. Vieni augalai akį traukia ryškias spalviais žiedais ar neįprasta išvaizda, kiti vilioja uogomis. Specialistai įspėja, kad kai kurie augalai yra pavojingi ir gali sukelti alergijas, kitus sveikatos sutrikimus. Būna nedideli apsinuodimai, būna alergijos, būna fitoalergijos, kada augalas prisiliečia, tarkim, mūsų rūtą, kurią mes pažįstame, ir ypatingai, kada drėgna saulėta ir jeigu paliesime jos šakelę ar lapus, susidaro pigmentacija ir tiesiog odoje atsiranda, gali bėrimai, paraudimas, pūslės gali atsirasti. Lygiai taip pat veikia ir barščiai, Sasnovskio barščiai, sibiriniai barščiai. Vaikai, ypatingai dabar vasarą, žaisdami, ko gero, galbūt ir slepiasi tuose laukuose ir čia tėveliai turėtų paaiškinti vaikams, kad to daryti negalima. Ir kada augalas prisiliečia, kaip antro laipsnio nudegimas būna. Ir tokios žaizdos jos labai gyja ilgai, jos būna pakankamai skausmingos. Specialistai prašo tėvų vaikams paaiškinti, kad pavojų gali sukelti ir augalų uogos bei sėklos. Tornaropių sėklynai, tos dėžutės yra labai patrauklios ir vaikai gali žaisti ir suvalgyti uogą vieną kitą sėklą. Ir tai iš tiesų yra pavojinga. Esant jos toksinės medžiagos durnaropėse, jos veikia itin toksiškai. Ir pagal apsinuodimų skaičių ir tą statistiką, tai kas 10 atvejais gali būti mirtinas. Taip pat gamtoje vilkaugės yra tikrai žinomos, jos panašios į mėlynės, galima sumaišyti galbūt ir su šilaugėmis, jeigu jos būtų pririnktos ir sumaišytos, iš tikrųjų netyčia įdėtos. Tačiau gamtoje vis tik reikėtų pažinti tuos nuodingus augalus, prie jų nesiliesti, jų neskinti ir juo labiau nevalgyti nepažįstamų uogų. Sveikatos sutrikimų gali sukelti ne tik gamtoje, bet ir namuose augantis augalai. Ir kambariniai augalai, kaip dracenos, narcizai, amariliai, kiti augalai, kuriuos perkame ir grožimės, jie turi toksinių savybių. Pirmiausia, tai tos medžiagos gali veikti gleivinę, jeigu patenka į burną. Ir be abejo, tai paraudimas, patinimas, skausmas gali būti tai mažiausia turbūt bėda. Ir pirma pagalba būtų tokiu atveju arba šaltas vanduo, skalavimas, palaikymas leduko galiausiai burnoje, kad nuimti skausmą ir tinimą. Jei palietę kokį augalą ar paragavę jo vaisių pajutote sveikatos sutrikimus, kreipkitės į specialistus. Informacijos kaip elgtis galima gauti paskambinus į apsinuodijimų kontrolės ir informacijos biurą telefonu 85-236-2052. Prasidėjus javapjūtei Kėdainiuose atidaryta dar viena grūdų supirkimo aikštelė. Dimitrijaus Kuprianovo reportažas. Vakar Kėdainiuose buvo atidaryta dar viena grūdų supirkimo aikštelė, kurioje ūkininkai galės parduoti grūdų supirkėjams. Naujos aikštelės simbolinė juostelė perkirpo kompanijos KG Group valdybos pirmininkas Tautvydas Barštys bei Kėdainių rajono ūkininkai Bronislovas Mickevičius ir Algis Pakštys. Su Kėdainių ūkininkais mes tikrai turim gražią istoriją, mes tikrai daug kartu dirbame, daug teikiame konsultacijų, trašų, pesticidų, sėklų ir aš manau, kad
mūsų tas gal iki šios dienos toksai buvo trūkumas, kad mes neturim savos priėmimo aikštelės ar elevatorius. Kadangi tikrai buvo nepatogumas, tai šiandien, kai matote, tokia biški gal ir lauko sąlygomis, bet aš manau, su šiuolaikinė darbo organizavimu, su technika mus pavyksta sėkmingai įveikti, nes aš manau, analogišką aikštelį mes praeitais metais pasileidom Jonavoje ir gan puikiai susivaldėm, nes kadangi turim visą logistikos grandinę iki pačio uosto, mes kai tik vienintelį Lietuvoje turime uoste pasistatę džiovyklą iš visų regionų, kur vežam, jeigu reikalinga, tai galim pačias paslaugas pasidaryti uoste, nebūtinai ši čia. Kauno grūdų grupės valdybos pirmininkas Tautidas Barštys patvirtino, kad įrengiant aikštelę investuota apie 1 000 000 eurų. Kompanija planuoja, esant geriems veiklos rezultatams, kitame toje pačioje vietoje statyti elevatorių, kuriame grūdai galėtų būti saugomi ilgesnį laiką. Tai gal dar ir plėsitės Kėdainiuose? Ir taip mes esam Kėdainiuose, vat, ir makaronų cechas, kur ir, aišku, ir šia, mūsų aišku, planai tikrai yra čia trašų tarinimas ir laikui bėgant ar ant žeminių, ar pasistatymas, ar kokių talpų. Aš manau, kad šitą taip įsibandyti, bet aš manau, kad mes tikrai turime čia prisimti virš 50 tūkstančių tonų grūdų, nes šitam regione mes kažkur tai vis tiek tą pyrago dalį, manau, atsiriekia nemažai, mes turime kažkur apie 300% visų tų surinkamų grūdų, tą mes turim, manau, dėka tų gerų santykių su tiek su ūkininkais, tiek mūsų darbuotojų indėlio, dėka mes turim, manau, puikius santykius. Ūkininkai sako, kad kuo daugiau tokių priėmimo punktų, tuo jiems geriau. Ūkininkam visą laiką gerai, kuo daugiau priėmimo punktų, to didesnė konkurencija tarp firmų ir mums laisvesnis išpilimas. Nėra eilių, nėra, kaip sakoma, nėra trukdžių per javapjūtę. O pats kokios kultūras pats daugiausia augina? Tai mes auginam ūkyje rapsas žeminis, šiemet turėjom 70 hektarų. Javai kviečiai žeminiai, kviečiai vasariniai. Šiais laikais jėtų pupų turim žalinimui, o tai dar cukrinių runkelių auginam, jeigu palėjau. Tai atvešit šiemet, žodžiu? Žadam vešt, jeigu patys nepasiims. Kaip buvo pernai metai, už pernai viską iš namų pasiimdavo. Kai dabar ar atvešt, gali patys atvešim. Specialiosios tarnybos gelbėjo užstrigusiame daugiabučio lifte panikos priepolio ištiktą vaiką. Šis įvykis supriešino gelbėjimo tarnybas ir namo gyventojus. Šiuo metu liftas veikia, tačiau vos prieš keletą dienų čia buvo įstrigę net 4 asmenys. Juos vadavo atvykę ugniagesiai gelbėtojai. Liftininkų tarnyba atvyko po 40 minučių. Į bendrąjį pagalbos centrą apie 19:20 paskambinęs asmuo pranešė, kad Respublikos gatvės 26 numeriu pažymėtame name antroje laiptinėje užstrigo liftas. Jis paaiškino, kad lifte esančiam vaikui prasidėjo panikos priepolis. Gelbėtojams bei medikams atvykus į iškvietimo vietą liftas buvo užstrigęs tarp pirmojo ir antrojo aukštų su 4 žmonėmis. Vienas iš jų 6 metų berniukas. Namo gyventojai neleido laužti lifto durų, esą duris atidarys atvykę specialistai. Tačiau lifto avarinė tarnyba telefonu paaiškino, kad atvykti gali tik už 40 minučių. Buvo priimtas sprendimas gelbėti vaiką. Tad panaudojus plėstuvą duris buvo atidarytos, žmonės išlaisvinti, vaikas perduotas medikams. Kitą dieną atvykę liftininkai sutvarkė liftą. Jis šiandieną jau veikia. Tai buvo visas svarbiausios rajono aktualijos, puikaus oro ir nuotaikos paskutiniam Liepos savaitgaliui. Iki kito susitikimo. Šį šeštadienį, Liepos 23 dieną nuo 9 valandos, Kėdainių miesto stadiono atsarginių aikščių pležo tinklinio aikštelėse organizuojamas pležo tinklinio 2-2 turnyras Sveika vasara.
Laidos krašto naujienos partneriai – akcinė bendrovė Krekenavos agrofirma, uždaroji akcinė bendrovė Kėdainių konservų fabrikas, uždaroji akcinė bendrovė Vikeda gaminanti D2 ledus ir uždaroji akcinė bendrovė Sibena valdanti parduotuvių tinklą Agurkėlis. Kėdainių giraitės turgui jau 2 metukai. Gimtadienio proga jūsų laukia akcijos, kurių metu karštai rūkyta kiaulienos šoninė kainuos 3,99 €, karštai rūkyta kiaulienos mentė 4,49 €, šaltai rūkyta naminė rinkutė 6,63 €. Šeimininkės sviesto 200 gramų pakuotė tik 79 €. O sausainių puga įsigysite už 3 €. Akcija vyksta Liepos 18-25 dienomis. Laukiame jūsų Giraitės turguje. Kėdainių šeimos klinikoje pirminio ir antrinio lygio paslaugos vaikams bei suaugusiesiems, nemokama šeimos gydytojų konsultacija, priimame iškvietimus į namus, išduodame siuntimus konsultacijoms. Čia jūs apžiūrės iš Kauno atvykstantis įvairių sričių specialistai, mokamoms konsultacijoms priimame klinikoje neregistruotus asmenis. Procedūrų kabinete atliekama elektrokardiograma, matuojamas kraujospūdis, perrišamos žaizdos, leidžiami vaistai. Pagal skiepų kalendorių privalomomis vakcinomis skiepijami vaikai. Atliekame įvairius laboratorinius tyrimus. Klinikoje rasite ir odontologo paslaugas. Protezuojame dantis pensinio amžiaus žmonėms, neįgaliesiems bei vaikams. Profilaktiškai tikriname sveikatą įsidarbinant vairuotojo pažymėjimui bei ginklui gauti. Kėdainių šeimos klinika – patogu, nes mes arti jūsų. Vasarą atnaujinkite savo namus. Užsukite į ELB baldų salonus ir išpildykite savo svajones. Spalvingi, funkcionalūs, klasikiniai ir šiuolaikiški miegamojo svetainės, vaikų kambario, virtuvės bei prieškambario baldai puikiai tiks ir nedideliame bute, ir erdviame name, suteikdami jaukumo, patogumo ir sukurdami gero poilsio oazę. Yra nemažai naujienų. Perkant už daugiau nei 600 eurų, išskyrus virtuvės baldus, baldai bus atvežti ir surinkti nemokamai. Taip pat galime pasiūlyti jums dizainerio paslaugas, kuriant nestandartinius virtuvės baldus. ELB baldų salonus rasite Kėdainiuose, Ažolyno gatvėje 1 prekybos centre Norfa ir Jono Basanavičiaus gatvėje 7 antrame aukšte. Buities technikos parduotuvėje Raginta geriausios prekės už palankiausią kainą. Atkreipkite dėmesį į Virpu šaldytuvą, turinti drėgmės kontrolę ir bešelkšnę sistemą tiek šaldytuve, tiek šaldiklyje, tad produktai nedžius. A++ energijos taupimo klasės šaldytuve dar yra antibakterinis filtras. Galite rinktis baltos arba sidabrinės spalvos Virpu šaldytuvą. Taip pat galime pasiūlyti naujausio modelio Virpu indaplovę, turinčią 3 stalčių, iš viršaus kraunamų skalbyklių, įmontuojamų kaitlenčių, orkaičių su daigeliais ir katalitinėmis sienelėmis. Ragintoje yra ir kitų prekių – televizorių, garso aparatūros, smulkios būtinės technikos. Neradę norimos prekės parduotuvėje, galėsite jas užsisakyti. Prekes galėsime atvežti į jūsų namus. Parduotuvė Raginta įsikūrusi Jono Basanavičiaus gatvėje 47D šalia Šiaulių banko Pegaso knygyno pastate. Važiuojantiems į šią parduotuvę autobusu, išlipti reikia miesto centre esančioje stotelėje.
Na, bet ir gražu ramybės skvere. Dabar pavadinimas šiai vietai tikrai tinka. Taip, ramu, gražu, tvarkinga. Kai šilta, bus galima ir poezijos knygą paskaityti. Būtinai ateisim pavasarį. Bet greitai sutvarkė ramybės skverą. Kiek laiko truko darbai? Turbūt virš metų. Ne, manau, kad truputį daugiau nei metus. Na, kaip ir sakiau. Ne taip sakėjai. Laiko trukmės, kaip ir kiekio, svorio, atstumo viršimui, prielinksnio virš, su kilmininku konstrukcija yra vengtina. Reikėtų sakyti, ne darbai truko virš metų, bet darbai truko daugiau kaip metus. Daugiau negu metus, daugiau nei metus, metus su trupučiu, metus su viršum. Supratau. Žinot, tokia graži idėja dirbtinai atkurti upeliuką, kuris, kaip girdėjau mūsų krašto istorikus kalbant, simbolizuoja po ledynmečio čia ilgus amžius tekėjusi upelį. Visa skvero tvarkymo koncepcija tarsi remiasi upės tėkme. Jau kad išsireiškėt, gal suprantamiau galima? O tu irgi galėtum kalbėti suprantamiau. Išsireikšti yra nevartotinas vertinys. Reiktų sakyti ne išsireikšti, o tiesiog pasakyti, pareikšti. Ir ne išsireiškimas, o posakis, pasakymas. Gerai, man jūsų pasakymas nelabai aiškus. Gal galėtumėt pasakyti paprasčiau? Tvarkant ramybės skverą, stengtasi tarsi atkartoti, imituoti upeliuko tekėjimą. Beje, ar tu žinai, kad anot mūsų archeologo Algirdo Juknevičiaus, šią vietą senbuviai vadino balomis? Balomis? Kodėl? Nes šioje vietoje prieš daugiau kaip pusę šimto metų buvo užpelkęs tvenkinys. Palaukit. O kaip tas upeliukas tvenkiniu pavirto? Manoma, kad tvenkinys padarytas apie 16 amžiaus vidurį, formuojant Kėdainių dvaro valdą. O 1962 metais tvenkinys buvo užpiltas ir buvo suformuotas ramybės skveras. Palipėkim naujaisiais laiptais. Noriu pasižiūrėti iš viršaus. Šeštadienio rinkos aikštės numeryje skaitykite šias aktualijas. Valdininkų pažaduose skęstantis apytolkio gyventojai šviesesnio rytojaus laukia metai iš metų. Labūnavo žemės ūkio bendrovė rūpinasi miestelio gyventojais. Kol nelaimės atveju čia suvažiuotų didesnės ugniagesių gelbėtojų komandos, gaisrą malšinti pirmiausia pultų bendrovės automobilis. Artėja Seimo rinkimai. Iš ko galės rinktis kėdainiečiai? Rubrikoje Skaityk, klausyk, mąstyk rinkos aikštės skaitytojams pateikiame straipsnį apie kompiuterius. Kompiuteris darbo vietoje – draugas ar priešas? Aktualiuose naujienose atviras pokalbis su moterimi sergančia nepagydoma liga. Verslo pulso rubrikoje skaitykite apie kritusias kietojo kuro kainas ir apie tai, kad nuo šiol kėdainiečiams krematoriumo paslaugos atsieis pigiau. Gerumo pulse apie artimus bičiulius, sunkia minutė padėjusius eilių kūrėjai ir dainų tekstų rašytojai, nociuniškiai Celestinai Rimavičiniai. Gyvenkime pozityviai, kaip rasti tikrų draugų. Naujai startuojančioje rinkos aikštės rubrikoje Mano vasara – įspūdžiai iš nerealiųjų stovyklos. Šeštadienio popietei prie kavos podelio pokalbis su kraštiete Brigita Butkevičiūtė, jaunaja interjero dizainere. Rinkos aikštė siūlo vasarą į rankas pasiimti ir knygą.
Šįsik savo mėgstamiausią knygą laikraščio skaitytojams siūlo Šviesiosios gimnazijos moksleivė Gintarė Miliūnaitė. Kartu su šeštadieniniu rinkos aikštės numeriu visos savaitės televizijos programa ir spalvingas stiliaus priedas Provincija, kurioje akimirkos iš vienintelės Lietuvoje agurkų šventės.